Tai treneri, jūsų mintis apie Vitorijos Vaskonį komandą, kokia tai ekipa? Nu ką, aš galvoju, kad atėjęs treneris ją kardinaliai pakeitė. Tikrai manau, kad su juo jie bus vieni iš pretendentų į finalo ketvertą. Tikrai sakau tai nuoširdžiai, vis dėlto tai komanda, kuri turi labai daug talento, tai komanda, kuri tikrai turi puikius gynėjus, sakysim, kurie tikrai gali ir kurti, ir įmesti, ir tikrai labai pataikantis yra. Ir dabar pradėjo žaisti tikrai žymiai agresyviau, agresyvesnė gynyba ir tikrai žaidžia tą tokį agresyvų, modernų, teisingą krepšinį. Taip kad varžovas tikrai pats rimčiausias. Aišku, ką ir įrodė vakar, taip lengvai aplošdami Madridą. Jūs vakare rungtynės turėjot, šiandien ką tik grįžot, koks dabar planas iki tų rungtynių būsimų? Nieko, eisim į viešbutį, čia kažkiek tai prasijudinti kaulus biški, kaip sakant, po kelionės. Trečios rungtynės per 5 dienas su dviem, tikrai, sakysim, kelionėm. Aišku, Šiaulių kelionę negalima lyginti, bet vis dėlto tai yra kažkur apie 5 valandas autobusas, sėdėjimas kartu su rungtynėm, tai nėra jisai kažkoks, tai čia menkniekis, aš galvoju, taip kad, sakau, nieko, pasidarysim po treniruotės video sesiją ir viešbutį, kad šiek tiek biškai kontroliuoti ir miegą, ir mitybą. Minimaliai, sakau, pagrindinis dalykas – kažkaip atgauti jėgas. Vakar turbūt buvo taip, kad keli žaidėjai žaidė daugiau, negu norėjosi, kad jie žaistų, ar ne? Ar kažkas keisis dėl to? Ne, negalvoju, kad kažkas keisis. Paprasčiausiai, kai kurios dalykos galbūt bus, tik tai reikės mums reaguoti daugiau mažiau dėl to žaidimo. Tai žinote, čia, sakau, yra sezono pradžia ir natūralu kažkiek taip, kad žaidžia tie žaidėjai, kurie daugiau mažiau pažįsta sistemą, ypač tokiuose ekstremaliuose situacijose, kaip buvo vakar. Kitos pusės labai daug ir pražangų tas kiekis kontroliavo, kas žais daugiau minučių vakar. Taip kad yra kaip yra, tikrai skūstis negalim, svarbiausia pergalė. Vakar Baskonija sumindė Realą, turbūt teko matyti tas rungtynės. Kokį paliko įspūdį iš tų vienų rungtynių? Ne, nusakau, vakar tai jie žaidės tikrai fantastinio krepšinį, viską pataikė ir taip toliau, sakau, dar kartą buvo galima pasižiūrėti, kaip nesiginti prieš juos, sakysim, ir tikrai jau mažiau ginsimės kitaip, neuginėsi vakar Madridas, nežinau, kokiu tai duos vaisių, nes, sakau, yra geras treneris, jie patyrė į žaidėjai ir gynėjai, kurie paprasčiausiai per 48 valandas yra lengviau reaguoti į pasikeitimus gynyboje, tokio, kokio bus mūsų pasikeitimai. Sakau, taip kad aukščiausios klasės komanda tikrai. Veikiausiai negalė žaisti Diopas, kiek tai palengvina jūsų darbą, nepalengvina šis? Negalvoju, kad kažkaip tai palengvina, vis dėlto tai yra vienas iš trijų, galbūt net iš 4 centrų, jeigu skaičiuosim ir Šengelėje kaip tokį kaip variantą, ne, tai galvoju, kad su juo jie lieka su tarim centrais, iš kurių yra tikrai visi rystikai skirtingi, kas tiesiog apsunkina reikalą mums, tai negalvoju, kad ta netirtis su visa pagarba jam yra kažkokia tai labai didžiulė. Koks gali būti dominuojantis šiandien Europą, šiandien tiek žaidė su Lietuva, koks jo vaidmuo čia? Dabar jis eina nuo suolo, nežinau, sunku pasakyti, sakau, ir dar treneris bando suprasti komandą trenerį. Aišku, tuo metu, kaip jis įeina, jo žaidimas nėra pasikeitęs tikrai ir gali labai įspūdingai bėgti į greitą puolimą ir gali centruoti, kad abiejų buvo, kad labai aukšto lygio.